Pamokos tema – pasakojimo psichologizavimas. Jonas Biliūnas. Kokie kūriniai paaugliai įdomiausi? Ne pagal temą, nes į šį klausimą atsakyti lengviausia, bet kokie kūriniai įdomiausi pagal pasakojimo būdą? Turbūt tie, kurie kalba pirmoju, aš asmeniu. Pakalbėkime šioje pamokoje apie pasakojimo būdus ir kas yra pasakojimo psichologizavimas, o tai suprasti mums padės žinoma lietuvių rašytoja.